Pirmadienio infostudijoje žiūrėkite. Dalis centro poliklinikos paslaugų brangs. Norintys patekti registrų centrą priversti laukia lūkuriuoti net po kelias valandas. Burbiškio dvare atidaryta išskirtinė ir itin elegantiška Aleksandro Vasiljevo kostiumų ir aksesuarų paroda. Labas vakaras, pradedame dar vieną darbo savaitę. Jūsų dėmesiu į pirmadienio naujienos. Informacijos patikslinimas. Praėjusią savaitę skelbėme, kad uždaroji akcinė bendrovė Šiaulių gatvių apšvietimas skaičiuoja nuostolius. Nors Šiaulių miesto savivaldybės duomenimis uždaroji akcinė bendrovė Šiaulių gatvių apšvietimas praėjusiais metais, lyginant su 2018, gavo mažesnės pardavimo pajamas bei mažesnį grynai pelną, tačiau įmonė dirba pelningai. Centro poliklinikoje vis daugiau skyrių vėl pradeda teikti paslaugas gyventojams, nors pacientų srautai vis dar ribojami. Tiesa, kai kurios paslaugos brangs, kadangi medikams privaloma pacientus apžiūrėti su specialiomis apsaugos priemonėmis, kurių ministerija kol kas nekompensuoja. Centro poliklinikoje nuo karantino pradžios vėl pradedamos teikti įvairios paslaugos. Kaip pirmadienį informavo poliklinikos vadovas Mindaugas Maželis, pacientus vėl priims echoskopijos, akių ligų gydytojai, urologai, psichikos sveikatos specialistai. Taigi, reiškia, atsiranda daugiau tų paslaugų. Nu, vartojamumas tų paslaugų, žinoma, išlieka. Tai ir, sakykime, skiepų kabinetas pilnu tempu dar kol kas atskirų įėjimų dirba. Išlaikome seniorų valandas nuo 7.30 iki 11 valandos. Taip pat vis dar veikia karščiavimo klinika, joje kasdien iš visos apskrities priimami 5-8 pacientai per dieną. Planinės paslaugas vėl pradėjo teikti odontologai. Praėjusią savaitę sulaukta iki 90 pacientų, kuriems suteikta įvairi pagalba, kaip kad rentgeno nuotraukų padarimas ir dantų chirurgo operacijos. Pagal prevencijos nuo COVID-19 viruso reikalavimus odontologams privaloma dėvėti medicininės apsaugos priemonės, ne tik kaukės, bet ir apsauginius kostiumus, kurie keičiami po kiekvieno paciento apžiūros. Sveikatos apsaugos ministerija papildomų lėšų šiems kostiumams nėra skyrusi, tad poliklinika juos perka iš savo biudžeto, nors biudžete šios priemonės nebuvo numatytos. Tad pacientams nuo kitos savaitės teks papildomai už paslaugas sumokėti po 3-3,5 euro. Odontologinės paslaugos brangs, dabar skaičiuojam, kiek kainuoja tos vienkartinės priemonės, tai apie 3-3,5 euro papildomai gali kainuoti pacientam, reiškia, dėl apsaugos priemonių, kurios reikalingos būtent darbuotojam apsaugoti ir aišku, pacientui saugoti ir apsisaugoti vienas nuo kito. Kaip informavo Respublikinės Šiaulių ligoninės vadovas Remigijus Mažeika, ligoninėje šiuo metu gydomi du pacientai užsikrėtė COVID-19 virusinė infekcija. Jų būklė vidutinio sunkumo. Į ligoninę buvo atvežtas Rusijos pilietis, kuris, pasak ligoninės vadovo, Šiauliuose dirba logistikos įmonėje. Viruso užsikrėtęs vyras parvyko iš Rusijos per Baltarusiją ir greitosios pagalbos automobiliu iš karto buvo atgabentas į ligoninę. Šiaulių miesto gyventojai piktinasi dėl prasto registrų centro darbo organizavimo karantino metu. Anot jų, norint patekti į įstaigą, laukia kai kuriems tenka mindžikuoti net po kelias valandas. Nau, susimokėti už paslaugas tenka pėdinti iki artimiausių prekybos vietų. Mat kasa čia šiuo metu paprasčiausiai nedirba. Reikia lėlą užnakti. Ši garbus amžių seniorė ne vienintelė negalinti patekti registrų centrą. Mačia lankytojai leidžiami tik iš anksto užsiregistravus. Negana to, net ir iš ankstinė registracija negarantuoja, kad į šią įstaigą pateksite sutartų laiku. Daugelis žmonių laukia. Už užrakintų durų priversti lūkuriuoti net po kelias valandas. Ne, dabar atėjau, bet nepriim, reikia užsiregistruoti. Tai dar teks palūkėti, kiek suprantu? Užsiregistruoti ir pasakys, kada ateiti. Nu, kiek tas ilgai? Galėtų tvarkingiau būti. O kiek teko pralaukti? Vieni sako pusvalandį, kiti valandą laukia. Aš dešimtą, be 10-10 atėjau, po 10-15 ėjau, tai man kiti tiesiog sakė, kad ilgiau laukia. Taip, pusantros beveik valandas. Kiek daug? Na, atsimti dokumentų, čia buvo registruoti per Vilnių visi kiti, tai teko palaukti. Blogai, čia buvo tikrai labai daug žmonių susikaupę rytą.
tai neatsisėsti žmonėm, pralaukia po valandą ir daugiau kiti. Šiandien antrą kartą jau maždaug po pusę valandos laukiu. Kodėl antrą kartą? Nu, susakė telefonų registracijos, kokius dokumentus atsinešti, atsinešiau pasiruodą, suklydo, dar reikėjo papildomai. Tai dabar jau antrą kartą to pačiu klausimu? Jau antrą kartą. Ir po pusę valandos taip reikia nuoširdžiai palaukti? Bendras laukimas jau dabar virš valandos. Ar daug žmonių ateina ir taip laukia kaip jūs? Vienu metu, ką žinau, virš 10-15 gal buvo stovėjo. Nu, esmė tame, kad paskiria laiką, bet nepaskaičiuoja, kada galės priimti. Nepatogumų gyventojams kelia ir kitas faktas. Pasirodo, šiuo metu šioje įstaigoje negalima atsiskaityti už paslaugas. Tad ilgai pramindžikavus laukia, žmonėms tenka pėdinti ieškoti ir kur susimokėti. Jie atostogavo, jeigu kasa nedirba. Tai darbo vieta yra. O tai kaip tada žmonėm susimokėti, jeigu atostogavo? Senutės nežinau, kur susirastų. O kur teko susimokėti? Eit, parduotuvės ieškuoti Perlo terminalo. Nelabai darbas jau toks gerai vyksta. Aš manau, kad ne. Aš galvoju, kad valstybinėse įmonėse atostogos yra. Žmonės išeina, eina susimokėti, vėl ateina ir taip toliau. Ir vėl išnuoja taip pačiai eiliai laukia? Nu, kol įleidžia, čia po vieną neįleidžia. Matot, kirpyklos jau dirba, prekybos centrai dirba, bažnyčiose galima, registrų centre dar ne. Nepaisant visko, lankytojai pripažįsta, kad viduje darbas vyksta sklandžiai, darbuotojai malonus ir paslaugus. Tad tikimasi, kad ir gyvos eilės laukia problema įstaigai pavyks išspręsti. Kūdikio nužudimu įtariama Kelmiškė prokuratūra prašo suimti, kol vyks tyrimas. Kai buvo skelbta anksčiau šeštadienį vakare, į Kelmės ligoninę iš namų atvežtas negyvas vos praėjusiais metais gimęs berniukas. Ant jo kūnelio rasti nubrozdinimai ir kraujosruvos. Vaikelio motina įtariama neatsargiu gyvybės atėmimu. Kūdikio nužudimu įtariama mama 39 metų Kelmės rajono gyventoja Šiaulių apygardos prokurorai Telšių apylinkės teismo prašė suimti mėnesiui. Prokuroro pareiškimas yra grindžiamas tuo, kad vis tik tai yra pagrindas manyti, kad įtariamoji gali bėgti slėptis nuo iki teismo tyrimo pareigūnų ar prokurorų, nes yra domenų, kad jinai turi kontaktų ir galimybę išvykti į užsienio šalį. O taipogi yra pagrindas, vienas iš pagrindų prašoma taikyti, kad įtariamoji gali siekti paveikti liudytojus ar kažkaip pakenkti tyrimui. Fiksuota yra smurtinės žymės ant kūdikio kūno, kurios yra akivaizdžiai matyti. Specialisto tyrimas šiai minutai dar yra neatliktas, kažkokių konkrečių mirties priežasties duomenų, dėl ko mirė vaikas, aš negaliu pasakyti. O kokiu būdu ir kokiamis aplinkybėmis buvo patirtas, ar tai buvo patirtas smurtas iš kitų asmenų, ar vaikas, sakykime, griūdamas neatsargiai susižalojo, mes galėsime atsakyti, kada bus atliktas tyrimas. Ką motina paaiškino apie visas įvykio aplinkybės, aš dabar nenorėčiau pasakoti, kadangi tai yra tikrai iki teisinio tyrimo duomenis ir šiai dienai negalėčiau šitų duomenų atskleisti. Dėl blaivumo tai galiu pasakyti, kad neblaivumas įtariamąją nebuvo nustatytas. Kaip informavo prokuratūros atstovai, teismas prokuratūros prašymą tenkino iš dalies ir leido suimti moterį 10 dienų, kol vyks tyrimas. Pagaliau į mokyklas leidžiama grįžti pradinukams specialiųjų mokyklų mokiniams. Pagal iš anksto sudarytą grafiką prasideda ir gyvos konsultacijos abiturijentams. Plačiau apie gimnazistų grįžimą į ugdymo įstaigas pasakoja Šiaulių Saulėtekio bei Šiaulių universiteto gimnazijos direktorė Jūratė Kačiuškienė. Tiek Šiaulių Saulėtekio gimnazijoje, tiek Šiaulių universiteto gimnazijoje. Nuo šiandien prasideda gyvos konsultacijos abiturijentams, dvyliktokams, pagal iš anksto sudarytą grafiką, o nuo birželio pirmos, tiek vienoje, tiek kitoje įstaigoje, lygiai taip pat po truputį sugrįžta vaikai į gyvas konsultacijas. Jau sudarinėjom grafikus, aišku, laikysimės labai griežtai karantino visų rekomendacijų, nes pirmiausia mums svarbus tiek vaikų, tiek aišku ir darbuotojų saugumas.
Ar sudėtingas yra pats tas procesas? Nu, žinokit, nėra lengva. Įsigijom jau ir termometrus, aišku, įsigijom daug kitų priemonių, reguliuosim srautus, žiūrėsim, seksim, bet šiandien pati nuvykusi mokyklą ir pamačius abiturientus susirinkusius, jūs neįsivaizduojat, koks tai geras jausmas, kaip mes jų visų pasiilgom. Šiaulių rajono savivaldybė pasirašė sutartį su rajone veikiančiais sporto klubais. Šiemet kūno kultūros ir sporto projektams skirta 40 tūkstančių eurų. Ši suma ženkliai didesnė nei rajono savivaldybė skyrė pernai. Šiaulių rajono savivaldybės administracijos direktorius Gipaldas Karklelis pasirašo sutartis su rajone veikiančiais sporto klubais dėl šis metais finansuojamų iš savivaldybės biudžeto kūno kultūros ir sporto programos projektų. Šiemet savivaldybė kūno kultūros ir sporto projektams skyrė 40 tūkstančių eurų. Ši suma 4 tūkstančiais eurų didesnė nei rajono savivaldybės skyrė pernai. Šiemet tikrai džiaugiamės, kad atsiranda ir naujų sporto objektų, ne tik tai kažkokie treniruokliai, bet ir atidaromos naujos sporto aikštelės. Laukiam štai už kelių dienų ir Kairiuose bus atidaryta nauja aikštelė, bus atidaryta ilgai laukta sporto aikštelė prie Ivinskio gimnazijos. Na ir didžiausias džiaugsmas šių metų, tai taip, kad gavome papildomą dar finansavimą ir tikimės labai didelių darbų pagrindinėme rajono stadione, tai Daugėliuose, ir tikimės, kad metų pabaigoje tikrai turėsim gražų ir labai reikalingą objektą. Šiaulių rajono savivaldybės kūno kultūros ir sporto programai iš viso buvo pateiktos 27 paraiškos. Tik vienam klubui koronaviruso pandemija sutrukdė vykdyti veiklas, todėl teikėjas paraišką atsiėmė. Pasirašytos iš viso 26 sutartys su 21 rajone veikiančiu sporto klubu. Sporto klubo atstovai sako, kad jiems projektiniai pinigai labai svarbus, matai padės siekti užsibrėžtų tikslų. Kaip ir praeitais metais, klubas dalyvaus LFF taurėj, tikimės žengti į sekantį etapą, dalyvausim trečioj lygoj, tikslą minimum jau turim praeitais metais susibrėžę, lieka tik įgyvendinti aukštesnius tikslus. 15 metų mes projektais dalyvaujame projektuose ir šiais metais mes visa kryptis nukreipta yra į lengvąją atletiką ir virvės traukimą. Lengvaatlečiai jau po truputį juda, turime perspektyvių lengvaatlečių, o virvininkai pradės judėti nuo birželio pirmos dienos. Ir tikimės, kad virvės traukėjai dalyvaus Lietuvos čempionate yra ir galimybė projekto lėšomis sudalyvauti bus, o lengvaatlečiai dalyvaus įvairiose draugiškose varžybose, kurie rengia ir išvyks į tarptautinės varžybas. Tai vat, projekto lėšos padės tai įgyvendinti. Didelė dalis projektų tiestiniai vykdomi ne vienerius metus. Lėšų skirtas savivaldybės nustatytoms prioritetiniams sporto šakoms bei rajono sportininkams reprezentuojantims Šiaulių rajono pasaulio Europos čempionatuose ir Lietuvos lygų varžybose. Taip pat masiniams ir kūno kultūrą plėtojantiems projektams. Burbiškio dvare atidaryta išskirtinė kolekcininko Aleksandro Vasiljevo paroda. Nors ir uždaras, bet tai pirmasis renginys Radviliškio rajone suorganizuotas karantino metu. Karantinas nepakeitė numatyto parodos laiko. Deja, atidarimo metu kolekcija grožėtis galėjo kur kas mažiau žmonių, nei buvo planuota. Burbiškio dvare atidaryta išskirtinė paroda. Visą vasarą lankytojai galės grožėti žymaus kolekcininko ir mados žinovo Aleksandro Vasiljevo rūbų, aksesuarų ir kitų meno kūrinių kolekciją. Parodoje dvaro elegancija atsiskleidžia 1850-ieji, 1974-ieji ir to meto aksesuarai. Tai nuostabioji kolekcija, kuri yra, net aš esu matęs vieną kartą, tai paliko įspūdį didžiulį, tačiau šiandieną tokia garbė bus Burbiškio dvare, Burbiškio dvaro lankytojams, tai išskirtinio grožio paroda. Tai išskirtinio grožio pristatymas meno, dailės, gal taip reikėtų sakyti, ir tikrai tikiu, kad visi, kas pamatys, paliks tikrai įspūdingą savo vidinį pasididžiavimą, kad galėjo pamatyti būtent čia tokią garsią parodą. Didžiausias išskirtinumas, kad jos yra su krinolinais. Tai yra pūstos princesių suknelės, ko dabar jau niekur nepamatysim ir tikriausiai niekada. Tai yra krinolinai,
yra turniūrai, labai gražios, įdomios, nepatogios, tačiau tikrai paliekančios įspūdį suknelės. Pasak Aleksandro Vasiljevo fondo vadovės, užklausų dėl meno kūrinių jie gauna nuolat, bet tikrai ne visuose muziejuose eksponatai būna viešinami. Alma tikina, kad Burbiškio dvaras juos su Aleksandru sužavėjo dar gerokai anksčiau, tad abejonė dėl kolekcijos atkelimo čia net nekilo. Taip, mes gauname labai nemažai pakvietimų dalyvauti ir prisistatyti kitose muziejuose, tiek Lietuvoje, tiek kitose šalyse. Aišku, Burbiškis, kai pakvietė pirmiausia, kadangi esu pati buvus šiame muziejuje, žinau, kokio jis tai yra lygio ir mes, kad čia drąsiai gali stovėti kostiumai, tai yra pirmas kriterijus visada. Antra, mes čia pravažiavom su Aleksandru prieš metus, jisai pasižiūrėjo pavaikščių ir jis tikrai mano, kad čia puikiai vieta jo kostiumams pabūti vasarą. Tai yra antras kriterijus ir trečias, žinoma, Justina, jos gebėjimas šiuo laiku surasti lėšų, galimybių. Išskirtinė paroda atidaryta taip pat išskirtiniu laiku, per karantiną. Tai pirmasis oficialus renginys šiuo metu surengtas visame Radviliškio rajone. Pasak projekto autorės Justinas, smagu, jog karantinas nepakišo kojos ir viską pavyko įgyvendinti laiku. Žinokit, kaip juokingai gavosi, mes dar datą pasiankstinom. Prieš pat karantino pradžią pasiankstinom. Labai džiaugiamės, kad vis tik gali vykti renginiai laukia, kad reikia 30 žmonių. Karantinas pakišo koją tik tiek, kad gal mažiau žmonių renginyje. Tiesiog esame apriboti skaičiuje. Būtų tikrai žymiai daugiau, pažiūrėkit, kiek gražios erdvės turime ir vietos. Ši Aleksandro Vasiljevo paroda tik viena dalis iš Lietuvos kultūros tarybos finansuojamo projekto Burbiškio vasaros susitikimai. Vėliau čia dar vyks tarptautinis tapybos pleneras bei Liudo Mikalausko muzikinė programa. Netrukus kriminalai, sportas ir orai. Linkiu gero vakaro ir kviečiu pasimatyti rytoj. Naujoje Betseifel KL sezono pradžia planuojama rugsėjo mėnesį. Praėjusią savaitę vykusėme Lietuvos krepšinio lygos valdybos posėdyje aptarti svarbiausiai namieji klausimai bei kitos sezono gairės. Šiuo metu planuojamas 2020-2021 metų Betseifel KL sezono startas rugsėjo 19 dieną. Tiksli data bus nustatyta pasirodžius patvirtintam FIBA turnyrų ir atrankos langų tvarkaraščiui. Valdybos posėdyje LKL vadovų siūlymų taip pat nuspręsta artėjančiam sezonui nedidinti minimalaus biudžeto reikalavimo klubams. Nors praėjusią vasarą valdybos posėdyje buvo numatyta reikalavimą kelti iki 600 tūkstančių eurų, dėl pandemijos ir su ja susijusių finansinių sunkumų palikta 400 tūkstančių eurų riba. LKL valdyba trečiadienį taip pat priėmė sprendimą kitą sezoną nekeisti Karaliaus Mindaugo taurės turnyro formato. Pagal numatomą tvarkaraščio projektą, pusfinalių dalyviai paaiškėtų anksčiau nei praėjusiais metais, likus beveik mėnesiui iki finalo ketverto pradžios. Sekmadienį apie 2:45 dienos metu Šiauliuose Vytauto gatvėje pas senjorių butą atėjęs nepažįstamas vyras prisistatė esąs policijos pareigūnu ir norėjo patikrinti netikrus pinigus. Moteris ant stalo išdėliojo 3000 eurų, sukčius pasisavino pinigus ir dingo. Policija dar kartą primena, kad nei policijos pareigūnai, nei banko ar kiti darbuotojai nesilanko pas gyventojus ir netikrina grynųjų pinigų. Todėl sulaukus tokių asmenų vizito prašoma skambinti 112. Pirmiausia parą sulauksime šiltų ir saulėtų orų. Naktį iš pirmadienį į antradienį debesis prasisklaidys, dangus bus giedras ir žvaigždėtas. Kritulių nenumatoma. Termometro stulpeliai visoje Šiaulių apskrityje apsistos ties +7, +9 laipsnių riba. Dvelks silpnas šiaurės rytų krypties vėjas. Antradienio dieną debesuotumas nedidės. Nuo pat ryto iki vėlyvo vakaro Šiaulių apskrities gyventojai išdžiugins saulės spinduliai. Bus šilta, temperatūra pakils iki 19, o Pakruojyje net iki 20 laipsnių. Vidudienį trumpai palynoti gali tik Kelmėje. Vėjas bus iš šiaurės rytų, šiaurės vakarų ir sieks 3-5 metrus per sekundę.